gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda, bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalvas, vienas laukia ne karys, bet jei mastai tu ir vienas, nuveiksi daugiau. Oficialus viešas paskelbimas, pranešimas visiems ir taip vadinamoms valstybinėms instancijoms. Tad nesakykit, kad nežinojot ar nesusipažinot. Čia. Gyvo vyro laisvos valios išreiškimas. Pagal taip vadinamąją Biblijoje, taip vadinamą Jėzaus Kristaus chronometrijos matavimo gimimą, 2021 metų spalio 1 dieną buvo sudarytas šis dokumentas, kurį aš dabar jums ir paskaitysiu. Liudijimas dėl gyvo berniuko gimimo chronometrijos matavimo, nu taip vadinamoje katalikų biblijoje minimo Jėzaus Kristaus gimimo, 2021 metai spalio mėnesio 1 diena Kelmė. Chronometrijos matavimo, nu taip vadinamoje katalikų biblijoje minimo Jėzaus Kristaus gimimo 1972 metais sausio mėnesio 21 dienos rytą 15 minučių po 7 valandos Kelmės miesto ligoninės gimdymo namuose gimimo metu Pergalės gatvė 23 Lietuvos Tarybų Socialistinių Respublikoj Tarybų Socialistinių Respublikų Sąjungoje. Gyvai moteriai nuo savo vardu Zofija, Stasio iš Maziliauskų giminės ir Bronės iš Trepenskių giminės dukrai. Gyvo vyro nuo savo vardu Viktoras, Broniaus iš Norvaišų giminės ir Anos iš Būličiavo giminės sūnaus žmonai. Gimė gyvas berniukas, pirmagimis, sveriantis 3 kg 700 gramų. Gyvam gyvusiam berniukui jo tėvas ir motina suteikė vardą Dainius. Įvardinta liudijimą savo autografais bei antspaudais tvirtina gyva moteris nuo savo vardu Zofija, Stasio ir Bronės dukra, gyvas vyras nuo savo vardu Viktoras, Broniaus ir Anos sūnus, gyva moteris nuo savo vardu Silva, Stasio ir Bronės dukra. Štai šis dokumentas, o štai ir gyvi liudininkai savo kraujo priesaikom ir aukščiausiais antspaudais patvirtinę šį liudijimą. Ir dabar kiekvienas iš jų atskirai dar patvirtins, kad viskas, kas surašyta šiame dokumente, yra tiesa. Aš gyva moteris nuo savo vardu Zofija, Stasio dukra, liudiju, kas parašyta šiame dokumente, yra tiesa. Aš gyvas vyras, nuo savo vardu Viktoras, Broniaus sūnus, liudiju, kad visa tai, kas parašyta šitame dokumente, yra tiesa. Aš gyva moteris, Silva, Stasio duktė, kas šiame dokumente yra parašyta, liudiju tiesa. Girdėjote gyvo vyro ir gyvų moterų liudijimą, kad apie tai, kas parašyta šiame dokumente, yra tiesa. Tai yra atkurta tiesa, kurią skelbiu tiesa visam laikui. Tokia yra mano laisvo vyro nuo savo vardu Dainius Viktoras sūnaus valia.